kiek daug įdomių istorijų mums gali paporinti garbų šio krašto senoliai. Vienas iš tokių žmonių yra 90-metis Demniko kaimo gyventojas Juozas Jonuška. Kviečiame pasiklausyti. Pamaldos Punskį buvo lotyniškai, lankiškai, pamokslas lankiškai. Pirmiausia, bažnyčiai pakrapinimas, procesija, paskui mišos pamokslas lietuviškai vedeli, po mišų lankiškas pamokslas vedeli ir lankiškas pamokslas ir nešparas, tai jau lenkam buvo. Nu ir tada per žolinės procesiją, o datų vėlimų nebūt, lenkai, aš nežinau, pašvaikų buvau užkų, suspiešę bažnyčiai. Ir nes su mano močiutį uždarė, apkrovino tokias Matulevičius, sakė. O Punskį buvo plėsas ir komendantas, tam Uralį buvo ir, kaip sakyto, pravardė. Į močiutį uždarė mano. Tai mes su Vladu, su savo dėdį, parbėgom pesti namo, ištai verkdami, kad močiutį uždarė. Tai Vladas buvo didesnis, tas mažasnis, tai va tokias buvo. Tai nuo to laiko kunigas Švedas, Švedas pabėgo į Lietuvą. Na, to, kad tos mušynė gėlė Punskį dokumentus užrašyta, kur yra, nežinau aš. Tai reikia pas klebonų klausyti. O Kapunskas atrodė, kaip mano polmas Kapunskas atrodė. Tai dar to kelio tiesiai nebuvo. Buvo kelias tiesiai per Gurdų Šlionskį nuo to kalno. Tai kad važiuoja, tai žydų visas ledas buvo stumialų, kuo reikia apie pavardę, tai nežinau. Tai paskui po karą, tai mes, o dar toj vietoj, tai stovė, to, dar tėvų rinai gyvena, tai, pas, tai žievio tokia augycė nebuvo. Tai jai pastatė kuniga Žyvys, klebonas namo, jau to namo nėra. O žydai, tai kiek pamėtų, tai buvo tokie, buvo rabinas, gal nežinau, jau pamėtų, tai pažinoj dėl pamėtų, Faidus buvo žydis, ir aš buvau su mamu pirmatyje, turi medžakas, jisai medžakinį krauti turi. Tai buvo su mamu skepėtų, bet toj skepėtų yra viršininkai, vadinu skepėtų, užmokėjimas viršinus lotų ar kiek, nežinau, nepaminu kiek. Tai tos rabinas, o mano dėdė buvo Kraučius Slėzokiai, Vacetano, dar Vytvenuškų tėvas. Geras Kraučius buvo, mokinasi pas Lipskų Punskį, tai Agurdo Šliosko, dar nežinau, kas tik gyvena. Tai buvo Šliaužai, tai Šliaužai buvo, o dabar nežinau, kas tai, ir buvo Kadišus tik gyveno, tai numirė Kadišus, jūs tai žinot. Nu tai, tai tos rabinas sakė, o mama tos dėdė Kraučius pirko medžiagas visai medėse gerai, sako, Kraučiau, ateis laikai, kad jūs ateisit pas mus raktų į bažnyčių. Tos amės taip šnekėjai. Ar tai laikai netėjai. O kad pamėjau, maškociai žydai buvo, Faidus vyrai buvo, maškociai atsimenu gerai. Tai turgo buvo, jie gyvulius pirko, buvo altar, žasis pirko tėvas. Tai paskui Svetlauskas, va Šliaužienės dėdė, išėjai Lietuvų, trakiškai pališimė, dar nežinau, kas gyvena, tai buvo Svetlauskas, tai mano tėvo pusbrolis, pusasaratynami. Aha, žydė, tai sako, nupirksiu ir aš. Ebe padarė jisai tų, kaip tokia, pirkimų. Ir žydė Erlach padarė, įdojo, nieko, kur padėsi, ir paskui, mylimiausias altaris, sako, gelbėk, pirk. Nu, be žydų niekur neparduosi. Tai jisai patiroj kelnės ant tų žasų ir žydų, tai altaris, žinau, kad altaris buvo, tai žasai pirko ir gyvo. Paskui buvo Jankelis, buvo, tai Jankelis.
ar jis į Skodrus važuoja, dirbinavoli. Aš girdėjau, aš su jais neturėjau bendro, tik tai jį čia šnekėjama, mano dėdė ir mama šnekėjama, jis vaizdai. Važuoja bliūdus, Skodrus, mes vadinom Makločius. Tai jis čia gyveno, tos Makločius, kur dar kioskas su daržoviu. Tai čia buvo žydo. Jisai važuoja, rinkos kodų važuoja bliūdus, tai sušnekėjai su mano tėvė, astarų telyčių, sako, karai. Tai mani tėvas paėmė, nuvažavo, tai postumo buvo, ką išvedė, tai dupirko tėtė mano tų telyčių, gera buvo, raudonai marga, gera, tai į karvą, jie tik spardė labai, ale gera labai karvė buvo. Tai mama vis tėvė, kad parduotų, jis mežė, tankį, pienų iš Lietuvą, gerą labai įrygą laikė. Tai tos žydas, žydai besos nevalgė, tai duonas stalo vis dar, tai duonos prašė, duonos. Tai mano brolis tokias dabar sinuos, jisai, ar sako, bulvų dėti tų duonų? Sako, ne, bažinai bijojusiai bulvų dėta, bulvų verdant puodį, o tik keulį mes savėti, jau jiems treps, jau jie nevalgė. Tai brodis pasako, kad nedėta, tai jau vaikų vyrina. Tai duonos, atveikia maršrutė ar mama. Tai cibulį, cielų cibulį apsilpa į sanankų, pasvilgai, ką daryti cibulį valgo su duonu ir va tokia du. Tai va, besos jie nevalgė. Ir paskui, tai va, įvaizdžiai, Jankėlis buvo, nežinau. Ir paskui, na, Zaikė buvo, da Pūnskė, žinai. Aš jau nepažinojau, kaip šneka, tai vaikas prisiklauso, tai išgirdėjau, tokios pravardės buvo. Tai čia pats žydai buvo. Pamėt, kad sakė, Pūnskas degė, kokį metą aš vaikų buvau, nežinau. Išlaginą mano dėdės, nežinosi buvo. Išlaikim, sako, Pūnskas dega, gaisas ar Pūnskas. Tai teisybė, o kiek jis vadinėti, aš nepamėdė, nežinau. Tai žydai paskui tokį turėjo ir lako, kad ant stogos supirko blėcinius viskų. Vienas kitų, lankūnimo, pats žydai mokam, dar paėmus, sako, dar Pūnsko medyką. Tai buvo tokia geltona stuma, tai mano tėvas pasakoja, tai už sarą buvo teismas. O paskui atvažavo, tai menikas, kaip jis apavardė, ir tai pasai net na to įstumas, tai už sugrovą gal stumų. Ir tuos visas tromas žydų tai išgrovą, ir pastatė tai menikai. O atsako, Grigucis, tai buvo tokios gonkutės, su gonkutėm taipgi kokio žydo. Tai po karai buvo kopai, Stražnica tai buvo. O paskui perai kopai, kur Jekimavis gyventi prie Cieskiosko. Cieskiosko, su laikžių kioskai. Tai nuvažavęs į turgų, tėvas man pasimė arklių pilnimas. O turgus buvo da kur da, kur dekora, danos rinkos, tai tymo, o sako, Kodopsinska, tai tiemgi buvo turko, jis to tokia, arkleistumai viskas, tai tokia, su kiaušinysi, su sviestumo, tai su javostumai, tėmas turai veršį, atei žirma, per mažai, daugiau durai, tai tėmas nepardavė, tai žydės pastatė žydžiaukų prie mūsų vežimo, ir kas eidė paklausė, užnieka tik taip pažinauskai, eina toliau, kas jau eina, ir nepardavė to veršo. Paskui, nu ką pardavėj, tai kiek durai atsignau. Viskas buvo žydų rankose, visos melnyčios buvo.